Lietuvių mokytoja tikina, kad skaitant knygas pasidar aišku, kam žmogus gyvena. Nu, pasirodo, kad nelabai. Gyveni, gyveni, kažko sieki, pyst viskas dingsta. Staiga į be paaiškinimų. Kas iš to, kas iš to? Bet aš dabar jau žinau, kad gyvenims yra debils. Kas iš to? Prieini kaltą vaidantys. Kas iš to, kas iš to? Gyvenims ne tik debils, jisai dai padėlkė. Fufleks. Dokumenčiukus turi? Tai čia ne mano, čia aš jau pro šalį draugelis paprašė pastovėti. Ką čia žiūri taip vėlai? Vokiečių kanalą. Čia nesuaugusiems kartais? Bet tai aš nevaiksiu. Vokiečių mokos, man taip žodžiai geriausiai man.